1991 sausio 13. 2021 sausio 13. Laisvės gynėjų diena. Bernardas Brazdžionis. Aš čia gyva. Ieškojau tėviškės tamsioj naktį it kapas. Kur tu, tėvynė? Kur tu, Lietuva? Ar plaka dar skausme širdis sukepus? Ar tu gyva, ar negyva? Iškėliau šaukdamas rankas į dangų juodą. Kur tu, tėvynė? Kur tu, Lietuva? Ir kai parpuoliau bėgdamas per gruodą, atsakė man, aš čia gyva. Aš čia gyva, po kojų tarė žemė. Aš čia gyva, sūnau, ar nematai? Aš čia gyva, palinkę ir sutemę, atsiliepė dangaus skliautai. Aš čia gyva, Dubysa subangavo. Aš čia gyva, jei pritarė krantuos. Aš čia gyva, kaip aida sudėjavo, daina pagojose aukštuos. Ėjau, klupau iš pirkios į pirkelę. Kur tu, tėvynė? Kur tu, Lietuva? Tik balsas tas man rodė tamsų kelią. Aš čia gyva, aš čia gyva. Kaip skausmo ašaros mirgėjo žiburėliai. Ar tu tenai, ar tu ten, Lietuva? Ir iš tamsos, ir iš nakties, ir iš šešėlių atsiliepė, aš čia gyva.